Sveiki, man tai žinot, kas su toli introvertas lietuviškai juokinga, kad žmogus turi 800 sekėjų, kai kuriuos video peržiūrė tik 600, na, kai kurie sulaukia 1000, bet jisai jau užkliuvo Vatučiui, kuris nuolat ieško po visą Lietuvą ir užsienyje priešų ir jų randa. Tai dabar Vatutis padarė jau laidą atskirą introvertui, kuris turi, priminsiu, palaukti, galiu patikrinti. Dabar daugiau turi sekėjų, nes jau jį išreklamavo. Tai seniau esu pastebėjusi tą introvertą, nes jisai buvo veiksnys, kuris mane gražino prie YouTube'inimo, nes jau kažkaip tas storas pabaisa buvo numušęs visą norą YouTube'intis. O jau jo sekta taip džiaugiasi. Mes pažiūrėsim. Ir paskui sukalinėjo tą siaubingą mėšlo gabalą, buvo taip jokinga. 900. Na, dabar jau pradėjo jo video žiūrėti ir po 1000, ir po 2,4, kai jau jį taip išreklamavo, tai suprantat. Paleckė. Daugiausiai jis apie Vatutį, net jisai yra sudėjęs juos visus į vieną. Linas Jurgutis kažkodėl ant jo nepyksta, visi stebisi. Na, jisai mato, kad vaikinas išsitirbinėja. Nes tas vaikinas tiesiog ima dešiniųjų naratyvą visą ir išsitirbinėja. Taip, dabar jau daugiau pas jį yra peržiūrų. Nu, bet jis iš Vatučio yra išsidergęs juodai, tai pasižiūrėkit, iš tikrųjų, ten, kur apie Vatutį, tai ten tokių yra karikatūrų labai gerų yra. Tik tai tiek reiškiasi, kad jau Vatutis nebeatlaikė ir padarė šitą video skirtą introvertui ir nustatė jam diagnozą. Tai aš pas introvertą pakomentavau, sakau, tai Vatutis yra šiuolaikinis Kašpirovskis, jisai diagnozuoja per telefoną. Galiu įdėti to introvert lietuviškai nuorodą kokią nors. A, jis nemėgsta visų tų Orlausko, jis nemėgsta, tai jį ne vieną yra padaręs vidą. Artūras Orlauskas ir šeimų sąjūdis kai kam gali pasirodyti kaip tiesiog padrika marginalų šaika, kuri kalba apie bet ką, kas tuo metu yra tikras, ar jų išrezonuotas skandalas. Tačiau pažiūrėjus atidžiau matosi, kad jie gan gerai suvokia savo padėtį, ir turi tikrai rimtų politinių aspiracijų, bet tam jiems reikia susivienyti, konsoliduotis ir surinkti kažkokią koherentišką rinkėjų bazę. Kaip vaikinas, kuriam nėra 30, tai jis labai sudėtinga jo kalba, išsilavinęs yra. Tad pasižiūrėkime, kokį naujausią šį maršo manifestą, arba kaip jie tai vadina programą, Lietuva pirmiausia pristato Orlauskas ir kaip jis realiai bando nusavinti marginalų vienytojo rolę iš mūsų minėtojo ir padiskutuokime, kaip tokie jo siūlomi dalykai yra tiksliai sufrazuoti taip, kad skambėtų, kaip įmanoma geriau marginalų rinkėjų, bet realiai yra tiksliai suvienyti, kad korupcija, lobizmas ir kaosas tarp neatskiriami Lietuvos politikos. Na, tai jis man čia iš paskos eina, nes aš dar prieš kokį mėnesį tokį video sukūriau, kad dar vieno pamišėlių kompanija su CŽV sąrašu eina į politiką. Taip pat kartais mano video gali sutapti su kažkokio dešiniųjų propagandisto idėjomis, bet tai nereiškia, kad tos idėjos yra neteisingos, jeigu dešinysis propagandistas varo. Ir Vatutis iš tikrųjų jau nekenčia visų ir jisai pastoviai ieško priešų, jam ten vaidenasi, kad jį ten grasina. Dabar jau jį Kelmės Malūnas nori nužudyti ten, nors man tai nepanašu, aš dar kai yra laiko pasižiūrėsiu, dar tiesiu aš jau. Marijus Orlauskas nuėjo į TV eterį. Oi, ne Orlauskas, Šikavičius. Čia taip kanalas ir vadinasi TV eteris. Ir kalbėjusi apie reikšmes TV eteris. Apie prasmes. Nukurtus.
Kur tas tavo eteris? Labai mažai žiūrėjo. O, prigimtinius dalykus. Bet jie kalbėjosi žemaitiškai, tai nežinau, ar, ne, ar suprasit, ką nors. Jis man parašė žinutę, tai žemaitiškai, aš kol išsiverčiau, bet išsiverčiau. Supratau. Na, aš jam pati parašiau, jis man atrašė, draugiškai. Jis jau gina žemaitukus, jų ten turi labai daug, jis yra prie žemės žmogus. Prie baltiškos dar jis pasaulėvietus yra. Man tai tokie žmonės patinka, aš nieko negaliu padaryti. Ir apie jį yra sukurtas ne vienas filmas ir tie filmai yra laimėję apdovanojimus. Tai va. Tai aš šiek tiek tik norėjau apie introvertą. Tiesiog nebūtina ten žiūrėti ir kelti tų žiūrimumų. Bet pereikite bent karikatūras, pasižiūrėkite. Tai tiek.